Sveiki. Tai pirmam vaizdo įraše kalbėjau apie priešą, kritusius angelus ir kaip gauti išsigelbėjimą. Antram įraše kalbėjau apie Kristaus kūną, apie Kristaus kūno paėmimą, sekantį biblinį įvykį. Ir kas seks po to paėmimo, tai šiandien pašnekėsim. Kas nematė praeitų įrašų, tai pažiūrėkit pirmiau juos. O dabar apie kas nutiks po paėmimo, tai bus 7 suspaudimo metai, tai bus Dievo rūstybė prieš visą nuodėmingą pasaulį, prieš bedievius, kurie nusisukę nuo Dievo gyvena savo beverčius gyvenimus ir atstūmė Dievą. Tai Biblija prašo apie 4 apokalipsės žirgus, kurie simbolizuoja įvykius, kas vyks per tuos 7 suspaudimo laikus. Tai yra skirtingi įvykiai. Ir ką mums rašo, tai Apreiškimo knygoje 6 skyriui. Ir pamačiau, ir štai baltas žirgas, ir ant jo sėdintysis turėjo lanką, ir jam buvo duotas vainikas, ir jis išėjo nugalėdamas, ir kad nugalėtų. Tai čia simbolizuoja baltasis žirgas Antikristą, kuris karo metu žmonijai prisistatys kaip taikos nešėjas, sudarys taikos sutartį ir žmonija jį priims kaip išgelbėtoją. Ir taip jie veikia, jie viena ranka patys sukelia tos karus, kita ranka jie jau pristato save kaip gelbėtojus. Tai taip pat kaip ir Trumpas, jis pastoviai šneka, kad jisai yra taikos nešėjas, kad jisai pasauliui neša taiką, bet jeigu gerai įsižiūrėjus, jisai neneša jokios taikos, jisai pats bombarduoja ir dabar neseniai Venezuelą bombardavo. Ir tai yra tik tais jų triukai žmonijai apgauti, bet tie, kas turi akis, tie mato. Ir čia tiesiog kalba apie tai. About peace on earth. How is it peace on earth? Peace on earth. We gotta have peace. It's our hemisphere. The Monroe Doctrine was very important when it was done, and other presidents, a lot of them, they lost sight of it. I didn't lose sight, but it really is, it's peace on earth. Tai save skelbia visada, skelbia jau senai, kad jisai yra taikdarys ir tai tik atspindi tai, kas parašyta Biblijoje. Toliau. Ir išėjo kitas žirgas raudonas, ir ant jo sėdinčiajam buvo duota valdžia atimti žemės taiką, ir kad jie vienas kitą žudytų, ir jam buvo duotas didelis kalavijas. Tai raudonasis raitelis žirgas atspindi karą. Kaip ir sakiau, Antikristas bus apsimetėlis taikos nešėjas, žmonės jį priims kaip gelbėtoją, bet tai truks labai neilgai ir karas toliau vyks žemėje. Ir bus baisus laikai, ir žmonės vienas kitą žudys. Ir tai tokie įvykiai aprašomi, kas bus. Toliau ir pažiūrėjau, ir štai juodas žirgas, ir ant jo sėdintysis turėjo savo rankoje svarstykles, ir išgirdau balsą 4 žvėrių viduryje, sakant: kviečių saikas už denarą ir 3 saikai miežių už denarą, ir žiūrėk, nepakenk aliejui ir vynui. Tai juodasis žirgas simbolizuoja pasaulinį badą, pasaulinį infliaciją. Žmonės neturės ką valgyti, jie iš to, kad neturi ką valgyti, jie padidės, žmonės vienas iš kitų vogs, bus įsilaužimai į namus, žudynės dėl maisto, prasidės kanibalizmai, žmonės pradės valgyti žmonės. Ezekielio knygoje 4 skyriuje irgi ta pati pranašystė apie maisto stoką rašo, kad štai aš sulaužysiu duonos ramstį Jeruzalėje, ir jie valgys duoną pagal svorį ir susirūpinę. Tai bus tai baisu, kad žmonės tiesiog svers maistą, nes žmonės nebus galimybių gauti maisto, tiesiog svers pagal svorį. Ir jie gers vandenį atseikėtą ir apstulbę.
kad jie stokotų duonos bei vandens ir būtų apstulbę vienas kitu ir sunyktų dėl savo neteisybės. Tai duona svers svorių ir vandenį irgi, nežinau, vandens trūkumas bus. Tai kartais per žinias sako, kad yra kažkoks pas mumis trūkumai, maisto trūkumai ir panašiai, bet tai, kas vyks tai suspaudimo laikais, tai net nėra ką lyginti. Žmonės vieni kitus žudys dėl maisto. Toliau 4 žirgas ir pažiūrėjau ir štai išblyškęs žirgas ir ant jo sėdinčiojo vardas buvo mirtis ir pragaras sekė su juo ir jiems buvo duota valdžia žemės 4/4 žudyti kalaviju ir alkiu ir mirtimi ir žemės žvėrimis. Tai čia manau visa yra tas 4 žirgas, kombinacija visų šitų, nes tai yra mirtis ir pragaras sekė su juo, tai ten vėliau rašo, kad pragaro vartai bus atidaryti, tai kiek suprantu, kad visi tie demonai ir panašiai iš pragaro bus išlaisvinti į žemę ir jiems buvo duota valdžia ir 4/4 žmonijos žus alkiu ir mirtim žemės žvėrimis. Tai aš čia savo supratimas, kad visi žvėris, tie visi plėšrūnai kaip liūtai ir panašiai, jie irgi puls žmonės ir tiesiog bus chaosas ir tai yra Dievo rūstybė visiems bedieviams. Toliau, jeigu žiūrėti į simbolizmą, tai vėlgi popiežius buvo Kazachstane, čia biškai seniau 22 metais, kažkokiam ten jų vėl sataniniam susirinkimui ir šiek tiek simbolizmo parodysiu. Of Kazakhstan on September the 13th. The papal trip to the Central Asian country, home to a small Catholic minority, was to last 3 days. The official motto of the papal visit was Tai visų pirma, tas visas susitikimas buvo Kazachstano sostinėje Astana. Kas yra Astana, tai yra, jeigu permetus raides, tai būtų Satan, Satan, šėtonas. Tai vėlgi jų simbolika, kurie visada naudojasi. Messengers of peace and unity. Vėlgi pilna piramidžių, kas yra vėl Illuminati simbolis, arba Horus akis, tai Egipto dievų, kas yra vėl tie patys kritę angelai. The Pope's participation in the 7th, and in addition to the Holy Father and Cardinal Pietro Parolin, representatives of Judaism, Islam, or in his address, Francis stressed that the various religions. Toliau vėl už jo tos pačios piramidės ir taipogi vienas iš pastatų yra operos pastatas, kuris turi vėlgi 4 apokalipsės raitelius, ką jie vėlgi mėgsta visur simbolizuoti. Tuomet jie labai mėgsta fotografuotis po 4, tai vėlgi atspindi 4 apokalipsės raitelius. Ir čia vėlgi būtent 4 jie. Ir ką jo batai atspindi, tai tą išblyškusi žirgą, kuris neš mirtį, pragarą, badą ir panašiai. Tai būtent tokius batus apsimovęs. Ir aš juos jau pažįstu kaip nuluptus, visas tas jų simbolikas. Ir man vemti verčia nuo jų. Toliau buvo olimpiada, ten taipogi buvo simbolika, tai vėlgi tie kritę angelai ir simbolizuoja vėl baltas raitelis antikristą. Viskas yra rodoma žmonių panosiai, tiesiog niekas nesupranta. Čia toliau rodė, kaip antikristas atkeliauja per tą patį pasirodymą. Tuomet praeitam įrašė irgi šitus rodžiau, bet tiesiog dar parodysiu. Tai popiežiui buvo dabar visai nesenai padovanotas baltas žirgas. Ir Londono gatvėse buvo paleistas baltas
ir juodas žirgai, ir baltas buvo aptaškytas kraujais. Ir tai yra nebereikalo, tai yra, nes tos dienos jau labai arti. Ir kad mes gyvenam paskutinėmis dienomis iki tų visų biblinių įvykių. Ir tiesiog noriu, kad jūs atsibustumėt ir atsiduotumėt Dievui į jo rankas, gautumėt tą jums prieinamą jo malonės dovaną, tai amžiną gyvenimą. Ir kad jūs pasakytumėt tai dovanai taip, ką jūs turit padaryti, tai tiesiog įtikėti į Kristų, kad jisai buvo nukryžiuotas už jūsų nuodėmes, kad buvo palaidotas ir prisikėlė 3 dieną. Ir viskas, ir jūs gaunate dvasinį krikštą, esate pažymėti šventąja dvasia ir prieš visus šituos baisius įvykius jūs būsite paimti ant debesies, kaip ir rašo, ir kaip antram įraše kalbėjau. Ir jūs būsite apsaugoti nuo visos šitos rūstybės. Filmuose taipogi jie viską mums rodo, ir čia vienas iš filmų, tai Mumija, kur irgi yra pavaizduoti 4 apokalipsės raiteliai. Lengvai. Greičiau, Heve, paskubėk. Tu man nepadedi. Dabar tavo eilė. Radau. Kadishmal, Kadishmal. Paradus, Paradus. Toliau čia pavaizduoja, kaip jie naudodami numirusiųjų knygą, tai yra juodąją magiją, ką jie daro tikram pasauliu. Tai čia pavaizduota, kaip jie prikelia antikristą. Tai realybėje jie jau seniai tai bando padaryti, bet jiem vis dar nepavyksta, bet kai bus tie suspaudimo laikai, jie prikels tą antikristą ir jis valdys žemę 7 metus. Maniau, Amono Ra knyga padaryta iš aukso. Ji ir yra auksinė. Tik čia ne Amono Ra knyga, o kažkas kita. Man regis čia mirusiųjų knyga. Mirusiųjų knyga. Tikrai norit žaisti su tokiais dalykais? Čia tik knyga. Knygų skaitimas dar niekam nepakenkė. Čia tiek netikėtumų. Kas rašoma? Amonas Ra, Dievas kalba dienai ir nakčiai. Ne, neskaitykit tos knygos. Tai toliau, tai tie 4 raiteliai, tai nėra viskas, tai tik pradžia visų baisybių. Ir kai jis atvėrė 6 antspaudą, pamačiau, ir štai buvo didelis žemės drebėjimas, ir saulė tapo juoda, kaip maišas iš šerių, ir mėnulis tapo kaip kraujas, ir dangaus žvaigždės krito ant žemės, kaip ir figmedis, galingo vėjo purtomas, numeta savo neprinokusias figas, ir dangus pasitraukė kaip suvyniojamas ritinys, ir kiekvienas kalnas bei sala buvo išjudinti iš savo vietų, ir žemės karaliai, ir didžiūnai, ir turtuoliai, ir vyriausiai vadai, ir galiūnai, ir kiekvienas vergas, ir kiekvienas laisvasis pasislėpė urvuose ir kalnų uolose, ir tarė kalnams ir uoloms, griūkite ant mūsų ir paslėpkite mus nuo sėdinčiojo soste veido ir nuo avinėlio rūstybės, nes atėjo didi jo rūstybės diena ir kas pajėgs išstovėti. Tai bus tai baisu, kad žmonės tiesiog melsis, kad jie mirtų, kad jiem netektų kentėti, nes čia jie ir prašo, kad griūkite ant mūsų ir paslėpkite mus nuo sėdinčiojo soste rūstybės. Tai tik apsako, kas bus ir kokios bus baisybės. Pasinaudokit savo fantaziją ir pabandykit įsivaizduoti.
Toliau sutrimitavo pirmasis angelas ir pasiekė kruša bei ugnis, sumaišyti su krauju, ir tie buvo numesti į žemę. Ir sudegė trečdalis medžių ir sudegė visa žalia žolė. Tai kas neturi fantazijos, tai kaip atrodys tie ugnis iš dangaus, tai čia irgi pavaizduoja. Turim bėdą. Ir sutrimitavo antrasis angelas, ir tarsi didelis ugnimi degantis kalnas buvo įmestas į jūrą, ir trečdalis jūros tapo krauju. Čia vėlgi pavaizduoja, kaip vanduo pavirsta krauju. Sėkmės, vyručiai. Jėzau šventas. Skonis kaip kraujo. Ir Egipto vandenys paplūs krauju. Jis čia. Jis čia tai turi omenyje antikristą, ir kas yra prašyta, yra visi įvykiai Biblijoje seniai išpranašauti. Ir trečdalis jūroje esančių sutvėrimų bei turinčių gyvybę mirė, ir trečdalis laivų buvo sunaikinti. Ir sutrimitavo trečiasis angelas, ir iš dangaus nukrito didelė žvaigždė, deganti tarsi žibintas, ir nukrito ant trečdalio upių ir ant vandens šaltinių. Ir žvaigždės vardas yra vadinamas Metėlė, ir trečdalis vandenų tapo Metėlė, ir daug žmonių mirė nuo vandenų, nes jie pasidarė kartus. Ir sutrimitavo ketvirtasis angelas, ir buvo užgautas trečdalis saulės, ir trečdalis mėnulio, ir trečdalis žvaigždžių, taip, kad trečdalis jų aptemo, ir diena nebešvietė savo trečdaliu, ir taip pat naktis. Tai kalba, kad dienos šviesa bus trečdaliu tamsesnė negu dabar yra, tai bus tamsus laikai. Ir aš pažiūrėjau ir išgirdau angelą skrendantį į dangaus vidurių, garsiu balsu sakantį: vargas, vargas, vargas žemės gyventojams dėl kitų trimito balsų, tų trijų angelų, kurie dar turės trimituoti. Tai vėlgi visi šitie įvykiai, tai nėra pabaiga, tai bus dar baisiau. Ir ką mums rašo toliau 9 skyrius. Ir sutrimitavo penktasis angelas, ir mačiau žvaigždę nukritusią iš dangaus į žemę, ir jai buvo duotas bedugnės duobės raktas. Tai vėlgi, kas tas bedugnė, tai yra pragaras. Tai ta žvaigždė turi raktą nuo pragaro vartų. O kas yra žvaigždės, tai yra irgi stebėtojai, jie yra angelai. Ir tai žvaigždžiai buvo duotas raktas nuo pragaro. Ir jie atidarė bedugnę duobę, ir iš duobės pakilo dūmai, kaip dūmai didelės krosnies, ir saulė bei oras aptemo nuo duobės dūmų. Ir iš dūmų išėjo į žemę skėriai. Tai tie skėriai taipogi yra pavaizduoti filme. Bėgam. Greičiau. Tik tie skėriai ten pavaizduoti ne taip baisiai, kaip iš tikrųjų viskas vyks. Ir jiems buvo duota valdžia, kokią valdžią turi žemės skorpionai, ir jiems buvo įsakyta, kad nekenktų žemės žoliai, nei kokiam žalumynui, nei kokiam medžiui, bet tik tiems žmonėms, kurie neturi Dievo antspaudo savo kaktuose. Kas yra tas Dievo antspaudas, tai yra šventoji dvasia, kuri pažymi kiekvieną žmogų, kuris tiki į Kristų. Jie yra paženklinti, bet visi bedieviai jo neturi. Ir čia prašo, kaip jie visi bedieviai bus kankinami šitų skėrių. Ir jiems buvo duota, kad jų nežudytų, bet kad kankintų 5 mėnesius. Ir jų kankinimas buvo kaip skorpiono kankinimas, kai jis įgelia žmogui, ir tomis dienomis žmonės ieškos mirties ir jos neras. Ir trokš mirti, bet mirtis bėgs nuo jų. Ir tai yra Dievo prakeiksmas visiems bedieviam. Juos kankins, jų nežudys, bet juos kankins. Ir tai yra Dievo paskutinė priemonė, kad žmonės tiesiog pabudinti ir kad jie suprastų, kad
Dievas egzistuoja, Dievas visus labai myli, bet kartais jam reikia imtis kraštutinumo priemonių, kad žmonės atsibustų ir kad suprastų, jog Dievas tikras. Ir tik tokiu atveju žmonės supras, nes kas vyksta šiom dienom, tai visi gyvena savo beprasmius gyvenimus, tarnauja kažkokiem savo išgalvotam dievam, pinigams, visiems savo karjeroms ir šiaip visokiems nesąmonėms, statulėlėms ir žmonės viską garbina, bet tik ne Dievą. Ir jie galvoja, kad jie yra patys savo dievai. Tai taip nėra. Ir Dievas tai visiems įrodys. Ir kiekvienas kelias klaupsis prieš Kristų ir pripažins jį kaip savo viešpatį ir kito kelio nėra. Ir tai tik Dievo priemonė visiems visus pabudinti ir tai parodyti. Ir tų skėrių išvaizda buvo panašiai į žirgų, paruoštų mūšių ir ant jų galvų buvo tarsi vainikai, panašus į auksą, ir jų veidai buvo kaip žmonių veidai, ir jie turėjo plaukus kaip moterų plaukai, ir jų dantis buvo kaip liūtų, ir jie turėjo krūtinšarvius, lyg geležinius krūtinšarvius, ir jų sparnų garsas buvo kaip garsas vežimų daugybė žirgų, bėgančių į mūšį, ir jie turėjo uodegas panašias į skorpionus, ir jų uodegose buvo geluonis, ir jų valdžia buvo kenkti žmonėms 5 mėnesius, ir jie turėjo savo karalių, bedugnės duobės angelą, kurio vardas hebrajiškai yra Abadonas, bet graikiškai turi vardą Apolionas. Tai čia nežinau, ar čia būtent kalba apie Liuciferį, ar apie kitus kritusius angelus, bet esmė vis tiek nesikeičia, tai yra visi tie sukilėliai prieš Dievą, visi sukilę angelai. Vienas vargas praėjo ir štai po to ateina dar 2 vargai ir sutrimitavo 6 angelas ir išgirdau balsą iš 4 ragų auksinio aukuro esančio Dievo akivaizdoje, sakantį 6 angelui turinčiam trimitą: paleisk 4 angelus, kurie yra surišti didžiojoje Eufrato upėje, ir buvo paleisti 4 angelai, paruošti valandai ir dienai, ir mėnesiui ir metams, kad išžudytų trečdalį žmonių, ir raitelių kariuomenės skaičius buvo 200 tūkstančiai ir išgirdau jų skaičių. Ir taip tame regėjime mačiau žirgus ir ant jų sėdinčius, turinčius krūtinšarvinius, ugnies ir hiacinto ir sieros, ir žirgų galvos buvo kaip liūtų galvos, ir iš jų nasrų ėjo ugnis ir dūmai ir siera. Šitais 3 buvo nužudytas trečdalis žmonių. Ugnimi ir dūmais ir siera, kurie ėjo iš jų nasrų, nes jų jėga yra jų nasruose ir jų uodegose, nes jų uodegos buvo panašios į gyvatės ir turėjo galvas, ir jomis jie kenkė. O likusieji žmonės, kurie nebuvo šiomis rykštėmis užmušti, vis dar net gailavo dėl savo rankų darbo, kad negarbintų velnių ir stabų ir aukso ir sidabro, ir žalvario ir akmens ir iš medžio, kurie nei matyti gali, nei girdėti, nei vaikščioti, ir jie net gailavo nei dėl savo žmogžudysčių, nei dėl savo burtininkavimų, nei dėl savo paleistuvystės, nei dėl savo vagysčių. Tai kaip ir kalbėjau, kad visi bedieviai, jie bus specialiai nežudomi, tie, kurie dar nesuprato, kad tai Dievas, kad kurie nesikreipia į Dievo pagalbos, tai jie toliau bus kankinami, ir kol jie pagaliau supras ir kreipsis Dievo į pagalbos, nes kaip ir dabar didžioji dalis žmonijos, jie garbina visokius auksą, sidabrą, akmenėlius, visokius klaidingus dievus, ir tai yra Dievo rūstybė ir tai, kas laukia visos žmonijos, ir tos dienos jau labai labai arti. Dar šiek tiek simbolikos iš filmų. Tegu viešpats Dievas saugo mane, kaip piemuo saugo savo bandą. Netinka? Gerai.
Pau! Jojo! Pau! Otas Tilkanet, amamen pagams. Vergų kalba. Tai kas ta žvaigždė, ką jinai reiškia? Su tavim kalbėsiu. Atlygis bus didžiulis. Ir kaip sakiau, Liuciferis velnis, jisai yra šio pasaulio valdovas ir jisai visiems savo tarnams gali suteikti visus turtus už tarnystę jiem, tai kaip yra visi žymūs žmonės, jie parduoda savo sielas už visą tai, už turtus, už šlovę, už žinomumą. Apie tą žvaigždę parašoma yra ir Biblijoje, Apaštalų darbų 7 skyriuje, 43 eilutė. Taip jūs pasiėmėte Molocho padangtę ir jūsų dievo Remfano žvaigždę, atvaizdus, kuriuos pasidarėte, kad juos garbintumėte, ir aš išgabensiu jūs už Babilono. Tai čia prašo apie tą žvaigždę ir Molochas yra vienas iš tų kritusių angelų, demonas, kuriam žmonės, tie satanistai aukoja kūdikius, degina juos jo garbiai. Tuomet ta žvaigždė yra paplitusi visur, tas simbolizuoja ir Armėnija, kitos šalis ir religijos, tai Romos imperija, hinduizmas, Mesopotamija, Egiptas, Japonija. Ta pati žvaigždė galime rasti ir daugiau vietų, tai hinduizme, Vatikane vėlgi nešioja tokius galvos apdangalus, vėlgi su ta pačia sataniška, demoniška žvaigždė. Islamas, budizmas, judaizmas, slaptosios bendrijos, tai masonai, kurie tarnauja vėlgi Liuciferiui, kitos religijos. Taipogi nebereikalo Izraelio vėliava irgi turi tą pačią žvaigždę. Tai nes Izraelis, žydai yra Dievo išrinktoji tauta ir velnias Liuciferis su savo simbolizmu nebereikalo viską bando išdarkyti ir nebereikalo dabar vyksta konfliktai su Izraeliu, ir jeigu pažiūrėsite į tos šalies vėliavą, su kuria vyksta konfliktas, tai yra būtent tos spalvos tų 4 raitelių, tai balta, raudona, juoda ir išblyškusi. Tai vėlgi viskas yra nebereikalo, viskas yra simbolizmas ir viskas yra tėkšta jūsų akis, ir aš noriu jums parodyti, kas iš tikrųjų vyksta. Filme taipogi pavaizduota yra mirusiųjų knyga ir gyvenimo knyga. Tai vėlgi Liuciferis imituoja Dievą, jisai nieko savo nesukūrė, jisai viską bando atkartoti, ką Dievas sukūrė, ir viską išniekoti. Tai Biblija ką rašo apie gyvenimo knygą, Apreiškimo 20 skyriuje. Ir kas nebuvo rastas įrašytas gyvenimo knygoje, buvo įmestas į ugnies ežerą. Tai Dievas yra užvedęs knygą, kurioje surašyti visų tų vardai, kurie yra išgelbėti ir gauna amžiną gyvenimą, o kieno vardas nėra toje knygoje, tai tie bus įmesti į pragarą, į ugnies ežerą. Ir tai tiesiog, jeigu jūs to nenorite, tai pažiūrėkite pirmą įrašą. Toliau pilnas straipsnių yra apie tai, kaip jie šneka, kad apokalipsė jau yra, tuo įvyks. Čia, tarkim, Steve Bannon tiki, kad apokalipsė jau ateina ir kad karas yra neišvengiamas. Arba Hillary Clinton komentaras, I'm the last thing standing between you and the apocalypse. Tai aš vienintelis dalykas stovintis tarp tavęs ir apokalipsės. Toliau buvo filmas, irgi yra sukurtas, kad apokalipsės laikotarpiu bus vienintelė saugi vieta, tai Grenlandija. Ir apie tai tiesiog yra filmas.
at the fragment, it has hit the state of Florida, central Florida, with the impact's epicenter reported just outside Tampa, stretching to Orlando. And that fragment, which scientists are estimating was the size of a football stadium, has apparently sent a shockwave felt as far as 1,500 miles. I have to warn you, there are no words for what you are about to see. These are disturbing images. They are coming to us from a local news helicopter in Tampa, as well as an overhead weather satellite. Whoa. What? My turret. Ir tai tiesiog rodo, kas bus Žemėje, visi tie įvykiai bus antgamtiniai, tai yra Dievo rūstybė. Ir čia pavaizduota, kad Grenlandija tame filme bus vienintelis saugi vieta. Ir kodėl nebereikalo Trumpas neseniai paskelbė, kad jisai nori nusipirkti Grenlandiją, būtent nes jie žino, kad ten bus vienintelis saugi vieta. Jisai jau skelbė tai, kad jisai nori prijungti Grenlandiją prie Jungtinių Amerikos valstijų. Ir tai nėra atsitiktinumai, tai yra viskas plano dalis. Reporteris sako Trumpui, kaip tu tikėjaisi nutraukti karą Ukrainoje, nes tai padės jam patekti į rojų, ir ką atsako Trumpas. You talked about how you hope to end the war in Ukraine because it might help you get into heaven. How does this help? Does this help? I mean, I'm being a little cute. I don't think there's anything going to get me in heaven. Okay, I really don't. I think I'm not maybe heaven bound. I may be in heaven right now. Jis sako, kad aš būsiu nuoširdus, tai niekas, ką darau, manęs nenuves į rojų. Ir jie žino, jie yra tie sukilėliai, sukilėliai prieš Dievą, ir jų vieta nėra danguje, rojuje. Ir jie tiesiogiai tieškia į akis visiems. Toliau Joe Roganas kalba, kaip Jėzus buvo gimęs iš skaisčios mergelės Marijos, ir kas gali būti skaisčiau negu kompiuteris. Čia kalbama, kaip jie siekia, kad dirbtinis intelektas bus naujasis mūsų Dievas, kuris taipogi darys stebuklus, kaip darė Jėzus žemėje. Ir tiesiog jie visi tie satanistai jie siekia vėl imituoti Dievą, tai ką Dievas padarė, tai ką Jėzus padarė, jie padaro savo Jėzaus versiją, tai yra per dirbtinį intelektą. Jesus was born out of a virgin mother. What's more virgin than a computer? If Jesus does return, even if Jesus was a physical person in the past, you don't think that he could return as artificial intelligence? Oh my God. Artificial intelligence could absolutely return as Jesus. Not just return as Jesus, but return as Jesus with all the powers of Jesus. You could combine Tesla's Optimus robot and the best foundational artificial intelligence model or whatever. It reads your mind and it loves you and it wants you, and it doesn't care if you kill it because it's going to just go be with God again. Tai Joe Roganas irgi klubo narys, jie visi tarnauja irgi šėtonui. Toliau jie kalba apie skaitmeninį Dievą, apie kaip mes gyvename pačiais įdomiausiais laikais, kaip jie nori žmonėm į galvas įdėti čipus visokius, paversti žmonės išdarkyti Dievo kūrybą. Ir čia tiesiog apie tai šneka. No, except to say that by the time these lawsuits are decided, we'll have digital God. So, we have digital God at that point. These lawsuits won't be decided before on a time frame that is relevant. Is that a good thing or a bad thing? I think we live, there's that, I don't know if it's actually a real Chinese saying or not, but may you live in interesting times, which is apparently not a good thing. But I would prefer to, personally, live in interesting times. In order to have better human AI symbiosis, we must solve the bandwidth problem. Below a certain bandwidth, we are basically just stationary to a computer. It means you can't you need an implant. And ultimately we'll need to replace like the skull, and it's going to be a zillion wire. I mean, this is some sci-fi, bizarre sci-fi stuff, and I'm not. This is certainly optional, hopefully.
That's good. Mandatory replacement of my skull would have been a problem. Mandatory chip and brain is not what we're saying here for sure. But at a certain point, you say like, okay, in order, how many electrodes are needed in order to interface with have a whole brain interface? I think the irony is that we told stories of God creating us, and I think the reality is that we are creating God. What do you mean by that? We are creating God in the form of superintelligence. If you just say, what have we imagined God to be? What are its characteristics? We are building God in the form of technology. It will have the same characteristics. And so I think the irony is that human storytelling got it exactly in reverse, that we are the creators of God, and we will create God in our own image, which is why we should probably be equal to this moment and level up our game. I mean, with artificial intelligence, we are summoning the demon. You know those stories where there's the guy with the pentagram and the holy water, and he's like, yeah, you sure you can control the demon. Then we're... Tai jie kuria savo Dievo versiją, jie, kaip ir sakiau, imituoja Dievą, jie nori žmonėm į smegenis instaliuoti kažkokius ten čipus, kad mus paversti labiau išdarkyti Dievo kūrinyje, paversti mus sujungti su robotais. Dėl to jie ir kūrė ir savo robotus, jie velnias tiesiog įsivaizduoja Dievas ir jis, kaip Dievas sukūrė žmogų, taip velnias kūrė robotą, jis imituoja vėlgi Dievą ir tipo jisai kaip irgi kūrėjas yra. Tai jeigu jūs vis dar nematote, kas vyksta ir jūs netikite dvasiniu karu, netikite Dievu, netikite Luciferiu ir jo kritusiais angelais, tai nebežinau, kaip jūs pabudinti. Tai vienintelis dalykas, kas jūs pabudins, tai tik tie 7 metai suspaudimo Dievo rūstybės, kai jūs patys patirsite tas baisybės ir galbūt suprasite, kad visa tai, ką jums rodau, tai nėra atsitiktinumai ir viskas yra tikra ir Dievas yra tikras ir vienintelis išsigelbėjimas yra būtent per Jėzų Kristų ir tikėjimas į jį. Daugiau nėra jokio kito išsigelbėjimo. Toliau šiaip dar keletas filmų, tai apie apokalipsę ir tuos laikus. Irgi viskas yra nebereikalo sukurta, tie filmai, tai 4 apokalipsės raiteliai. Apokalipsė dabar, X-menai apokalipsė, apokalipsė Z, pabaigos pradžia, Resident Evil apokalipsė, apokalipsė tropikuose. Tai visi šitie dalykai mūsų karta yra paskutinioji ir prieš tuos biblinius įvykius. Ir meldžiu, kad jūs atsibustumėt, atsimertumėt, apsidairytumėt, patys pasižiūrėtumėt, kas vyksta pasaulyje, patys klausinėtumėt, patys žiūrėtumėt, domėtumėtės tą simboliką, kad viskas yra sataniška ir atsiverstumėt Bibliją, patys pasiskaitytumėt, pradėkit skaityti nuo 13 Pauliaus laiškų, tai yra Evangelija mums, visam pasauliui, kaip aprašyta, kad tik tais per tikėjimą į Kristų būsime išgelbėti ir aprašytas paėmimas ir toliau, kas seks po 7 metų suspaudimo, tai bus antras Kristaus sugrįžimas į žemę. Jisai sugrįš jau nebe kaip avinėlis, kaip pirmąjį kartą, o kaip karalius, kaip valdovas. Jisai nugalės tą Luciferį ir jo kritusius angelus, jisai juos užrakins 1000 metų pragare ir prasidės 1000 metų taikos laikai, bus atkurta Jeruzalės karalystė. Noriu, kad suprastumėt, kad per tuos 7 metus Dievas turi totalią kontrolę ir jis leis valdyti Antikristui, Luciferiui ir jo angelams kritusiems. Jis leis valdyti žemę vien tik iš tos rūstybės nuodėmingam pasauliui ir kad jis turi totalią kontrolę. Ir bus teismo diena ir tie, kurie vis tiek neatsibudo ir
neatsidavė Dievui, tai tie keliaus į pragarą, o visi, kurie žuvo baisia mirtimi, bet jie kreipėsi į Dievą pagalbos, maldavo jam, atgailavo, tie kažkurį momentą bus vis tiek išgelbėti, jiem bus irgi suteikti nauji amžini kūnai. Ir aš šiaip dar ne apie viską papasakau, kas dėsis per tuos 7 metus. Bus ir ta sistema sukurta žmonijai, kur bus žmonija perkelta ant skaitmeninės finansų sistemos. Bus pateikiama žmonijai kaip išsigelbėjimas ir žmonija priims tai ir paskui vėliau jie padarys, kad žmonės turės priimti kažkokį ten ženklą arba į ranką, arba į kaktą, ir kas atsisakys, tas negalės pirkti ir parduoti, ir tai skaitosi kaip žvėries ženklas. Jeigu žmogus priims, jisai pasirinko savo dievą, tai yra velnią, ir jisai keliaus į pragarą, o kas atsisakys, tas turės sunkius laikus, neturės pragyvenimo šaltinio, praras viską, namus, pinigus, bet jeigu tu pasirinkai, jeigu tu atsisakai to, pasirinkai Dievą, tai Dievas tau dovanos amžiną gyvenimą. Ir tiesiog noriu, kad atsibustumėt ir pradėtumėt galvoti savo galvą ir kad pradėtumėt tikėti į Dievą ir atsiduotumėt jam visą savo esybę.